Aš realiai supratau, kad noriu būti kine antrą kartą, kai atėjau į Masofkę filmuoti. Ar nemanai, kad esi vieno plano aktorius? Ta prasme, kad visi tavo vaidmenys labai panašūs. Labai mėgstu vaidinti blogiukus, dėl kad taip yra įdomiau. Kiekvienas žmogus, jisai turi pakankamai patirčių savyje, kad jisai galėtų perteikti kažkokią norimą režisieriaus žinutę kine. Ta profesija ir labai dėkinga, ir labai nedėkinga. Kiek ilgiausiai esi buvęs be darbo? Metus tai tikrai man. Man buvo šiek tiek baisu. Manau, kad čia yra tokia kompleksinė problema, dėl ko aš turiu tą teistumą. Kaip dažnai ir kokiu narkotiku vartojate? Meilės, sekso ir laimės. Geriausias patarimas gyvenime – tai teptis kremų nuo saulės. Kiek vaikų norėtum turėti? Ar norėtum apkeliauti visą pasaulį? Aišku, norėčiau apkeliauti visą pasaulį. Aš nenorėčiau, pavyzdžiui. Nesąmonė.